Labas rytas visiems. Ir ką? Rytas užsibaigė su statistikų ir surašymų dalimis. Tai aš kiekvieną rytą tą darau. Vakar buvo užbaigtas 5. mėnesis. Dabar vienu žingsniu į 6. Tai vakar nukeliavau 98 km. Ir bendroje sumoje esu nukeliavęs 10 414 km per 623 valandas. Ir 5. mėnesis užbaigtas. Ten kiti mėnesiai. Ir bendroje sumoje aš jau keliauju 153 dienos. Šiandien yra 154. Ir šiandien keliamės į Prancūziją. Penki mėnesiai ant dviračio. Kai pagalvoju, tai wow. Jo, bet emocijos tokios pačios kaip ir po 4 mėnesių, po 3 mėnesių, po 2 mėnesių. Nu, gal ne kaip po mėnesio, bet visą laiką išlieka tas pačios geros emocijos. Niekad nesinori visko mesti ir grįžti atgal namo. Tikrai ne, nes darau tai, kas patinka. Tai kodėl mesti? Viskas kažkaip gerai ir klostosi, žinoma, turi nesklandumų būna. Visko būna, bet tai čia normalu. Dabar man iki kelto yra likusi 1 valanda kelio. O keltas išplaukė už 2 valandų, kažkas ar tai pusė 8, ar tai be 15:08, kad, nu žodžiu, kažkas tokio, o plus dar reikia valandą turbūt čekino laukti, tai dabar stengiuosi kuo greičiau dasibelsti iki kelto. Ir kai pasieksiu keltą, galėsiu ramiai pavalgyti, nes dabar net nevalgiau, taupiau laiką, tai tik 1 bananą įsimečiau skrandį, viskas. Lekiu. Nes sekantis keltas 9 ar 10 vakaro. Ten turbūt mano laivas. Tikiuosi spėsiu iki čekino. Ir taip spaudžiu. Nu ką, šiaip netaip atsibeldžiau. Einam klaust, ar dar papuoliau. £35. Yes. Ah, so it's similar as from college is over. Is it? Yeah, it's 35 euros. But I was expecting that this fare is longer, so the price also is higher. Yeah. With a bicycle, it's quite cheap. When you take a car, it's a bit more expensive. Yeah. Ooh, gavau bilietą. Tiesą sakant, net ne bilietą gavau, nes klausė, ar nori, kad atspausdinčiau, ar kad užrašyčiau tiesiog kodą. Tai užrašė va tokį kodelį, sako, parodyk va kartu su savo ID ir viskas. Tai žodžiu, dabar varau su visom mašinom, keltos truks 4.5 valandos ir kainavo 35 svarai. Tai gera kaina. Nu ką, pratikrino mane, biškį papurtė atašės, bet labai minimaliai. Paklausinė čia apie mano kelionę. Ir pusės metų pradėjimo keliauti proga, nuleido man priekinę padangą. Kažkokius akmenukus, mėšalą kažkokį važiavau ir matomai vėl stiklų kažkokių. Štai taip mane išlydė Anglija, tai keltę pasikeisiu, bet nervina. Gerai, tyku, ramu, 15-20 minučių ir pasikeisiu tą padangą. Ir eisime keltą. Darbai vyksta, bet viską čia aš greitai jau
greit viską. Žinau techniką, kaip greitai nusimti ratuką, pasikeisti. Turiu vieną kamerą. Jau likusias reikės lopti, blembački. Žodžiu, tuo čia greit pasibaigsiu. Žodžiu, išvarė mane už ten, sako, turi išeiti, nes užsirakins ir jau niekas nebijais į tenais, tai turi palikti patalpą. Sako, pasim, ko tau reikia, tai čia atsisėdau. Ir susitvarkiau ratą. Viskas dabar gerai. Įsidėjau naują, ne naują, klijuotą. Bet jau prisipučiau gerai, tvirtai atrodo. O prakirtimas štai va čia toks gan stambokas ir bandžiau ieškoti kamereplės, kas prakirto, tai kažkokį stikliuką radau padangoj, bet išoriai kažkaip aš iškrapščiau, viduj gražiai iščiupinėjau, nieko neradau. Tai dabar viską aš pasiėmiau su savim, taisimu prietaisus įrankius, tai manau dabar iš karto šią aš susiklyjuosiu ir man bus rami galva. Ir tada galėsim ieškoti dušo. Na štai suklyjavau, labai svarbu, kad būtų krašteliai gerai prilipę. Dabar aš neturiu su ko prispausti, bet realiai gerai, aš čia užspaudžiau su pirštu, tai dabar tikrai, kad gerai jam išdžiūti. Tai vis tiek gal nereikės taip greitai keisti vėl. O turiu čionais tokius, nežinau, 10 000 metų senumo klijus, bet labai geri. Tarnauja. Rubber Solution. Pirkau kartu su lopais. Nes aš pradžiai, kai kažkad čia buvo, gal prieš 2 metus, kai pirkau tos lopus, aš galvau, kad čia, nu, atsiklyjuoja ir iškart klyjuoja, bet ne, čia tiesiog guma. Tiesiog guma ir tada jau reikia juos su klyjais suklyjuoti, bet labai geri ir lopai, ir labai geri klyjai. Na, štai va, kur mes esam. Iš Polo į Čerborgą. 4,5 valandos. Tai dar tik pati pradžia. Pasiėmiau valgyti, nes alkanas kaip šuo. Dešrelės. Kažkas čia įdėjo. Žodžiu, kiaušiniai čia savitarna. Bandelės, karštas šokoladas. Žodžiu, susinervinau lembačkė čia. Su tuo dviračiu. Dabar išdraskytas guli ten denį. Paguldytas. Jo. Bent į keltą spėjau, nes sekantis būtų 10 nakties. Žodžiu. Pavalgysiu, atsipūsiu, atgausiu jėgas, pažiūrėsiu šiaurės jūrą ir tada galėsim kažką galvot, ką daryti. Žodžiu, pavalgiau, sumontavau vlogą. Dabar laptopas kraunasi. Bet biški laivelis pradėjo siubuoti, tai nelabai gera. Ir šiaip miego traukia, tai priguliau pamiegoti biški. Jau nedaug iki kranto, liko apie kokią valandą maksimum mano. Ir tada, kai tik tais leis įeiti į denį, eisiu užsimontuoti ratom. Ir dėsim prancūziją žemę. Kadangi čia viskas taip gavosi, paskubom tam kelti. Tai realiai iš dviračių daug ko nespėjau ir pasiimti. Nespėjau pasiimti šampūno, rankšlošio ir panašiai. Nors čia, kiek žinau, yra dušai. Tai dabar įlindau į tūliką, kriauklį išsiploviau galvą, tai bent vienas dalykas švarus. Ir jau tuoj baigiam atplaukti. Ratukas laukia, dar jį reikės įsistatyti. Bet čia jau greitai, tikiuosi, jau nebebus kažkokių kliučių.
Prancūzai. I'm in. Normandija mane pasitiko su lietuvu. Purškė, tulkena, vėl purškė. Žodžio, šlapiai. Vėl techniniai nesklandumai. Reik pravažiuot. Stumiuos per šoną jaučiu ką. Passage ouvert. English. Ah, English. Good. The tree was across the road. Ah. Yes, but now we are just cut the tree, so you can go. All right. Thank you. Nu jo. Vos neįvažiavau į upelį, čia tiltukas, bandom stumtis kaip nors, nu jūs Google Maps'ai tai duoda čia bairių. Kartais įvažiuoju tokius kelius, kad taip noriu nufilmuot, kad ant tiek tragedija, bet tiesiog neturiu rankų nufilmuot, nes jeigu važiuosiu vieną ranką, tai arba smiksi mėšlą pats su visu dviračiu, arba dviratį sulaužysi. Tai... Čia tokia, čia jau lengvoji dalis, bet ten toliau, tai buvo žiauru. Bet išvažiavau, tas prancūzas dar susistabdė mane, patarė per kur geriau važiuot. Neapsimoka čia spausti dviračių tako, kad rodytų, nes tokių keliukų bus toliau. Plius lyja, tai bet koks purvas tampa sunkiai įveikiamu. Nusistatysiu, kad rodytų automobilį kelią tiesiog be motorway. Ir judėsiu. Dabar šniokščia. Lietus, ne lietus, toks purškimas, bet nemalonus. Labai jau noriu valgyt ir pasižiūrėjau kelią dabar eis labai ant tiesiųjų per visokius vienkiamis, kur tikrai nebus jokių soliukų. Aš va čia va įsikūriau ant šitų po tų jam nubirusių spyglių prie kapinių. Jo, tenai šiukšliadėžė yra, tai pagalvojau why not. Aš tai valgyt noriu, tai šiandien valgysim kiaulieną, turiu skardą, saldaus vafliukai, guminukų biški ir suriukai Audriaus. Tai va taip pasiskalinsim, dabar temsta valandą vėliau, tai vadinasi po 6.5, 6.10 jau bus tams. Dabar yra tuoj 5 valandos, tai dar realiai apie gerą valandą turiu minimo šviesoje. Tai žiūrės, kiek čia šiandien minsiu. Man kažkur labai skubėti nereikia, nes pasieksiu rytoj turbūt apie vidurdienį Omahos paplūdimį. Ir įsikursiu kažkur ir lauksiu Viljamo. O Viljamos atvažiuos sekmadienį, tai poryt. Jo, tai apturėsim sekmadienį, kažką, nežinau, prasiblaškysim,
atsiveš viryklę, pasidarysim karšto maisto. Ir taip praleisiu laisvadienį. Ir pirmadienį, anksti ryte, judėsiu link jo namų. Dabar tuoj privažiuosiu miestelį kažkokį nediduką. Tai tikiuosi, kad ten bus truputį geresnis internetas. Taip pagal tą išspręsęs mano nakvynės vieta. Ar prieš miestelį stoti, ar po miestelio. Bet kokiu atveju kažkur aplink miestelį. Nu va, ant minučių pašnekėjau, kad stosiu prieš miestelį, bro, po miestelio. Ir radau vietą prieš miestelį, tai porą minučių po to pašnekėjimo, tai va, čia tokie krūmai, čia biški mėšlynų ir tada, labai gerai, pačiam kamputį, tai užsistoja vaizdas principė nuo viso kelio, net iš čia stovint nesimato tos vietos ir čia tie ir šketražinai visokie jų, gervogynai. Va, ten va, biški toliau. Pasistatysiu palapinę. Žinoma, šiandien juokingi 48 km. Na, bet aš su to keltu praradau 5 valandas minimo principe. Tai nėra ką ir norėti. Nėra ką ir norėti. Nu, bet. Rytoj beliks 3 valandas iki Amakos paplūdimio. Ir tada vėl darysiu kažkokį pusiau istorinį video, nes tas paplūdimys, tai aš jau daug laiko, daug metų svajojau jį aplankyti, bet niekad taip netikėjau, kad būtent per šitą kelionę ir būtent taip greitai man pavyks tą paplūdimį aplankyti. Ir dabar va, aš jau būsiu rytoj jame. Tai labai laukiu ir einam pakuotis palapinę. Dar visai šviesų dabar yra po 6:05, tai tokia tamsa yra Anglijai po 5:05, 5:05, o dabar 5:06. Tai jo, valanda ilgiau dienos, tai labai gerai, turiu valandą daugiau minimo, o kai atvarysiu Lietuvą dar daugiau, dar vieną valandą. Senai prie tokios šviesos tačiausi palapinę. Paskutiniuoju metu tai visą laiką taip sutemus, dabar dar taip laukia visai šviesų. Jeigu pavyks išlaikyti tą keliajamo tempą, 5:06 keltis, 5:06 stoti, tai bus tikrai labai gerai. Aišku, dar kokios 3 savaitės ir jau tą 6 bus tamsu, tada reikės iki 5. Nu, jeigu nori su šviesa keliauti. Aišku, turbūt esminis klausimas, ar man reikės žieminių padangų ir kiek man reikės šiltų rūbų. Šiaip norėtųsi praslyst be žieminių padangų, nes ten, ką žinau, dėl 2 dienų pirkti šipuotas padangas, kurio vienos vertė apie 50-60 eurų, nu, nežinau. Žiūrėsim. Pasiskaičiavau Lenkijos teritorijai. Mano maršrutas yra apie 900-950 km. Nu, beveik 1000 km. Nu, tai 10-11 dienų. Kiek iš jų bus šaltų, kiek šiltų, neaišku. Neaišku, koks gruodis. Šiltas, šaltas. Sunku labai nuspėti. Nes aš kiek pamenu, tai paskutinius kelerius metus, tai iki kalėdų arba naujųjų metų, tai nieko rimto nebūdavo. Aišku, kiekvieni metai skirtingi, plus dar Lenkija, truputį atšiauresnis kraštas. Tai irgi labai sunku nuspėti. Lauke 16 laipsnių. Šilta. Karšta. Bet lyja.
Thank you.